Perdavimas į baudos aikštelę. Ataka tęsiasi dar kartą virš vartų. Ir kamuolys. Dar pamatysime ne vieną. Artūras Lupa dešiniojo kraštu. Prieš Rėsą. Nėra taip atsiduoti kamuolį baudos aikštelę. Kamuolovas. Antro, jie priekį Lupas. Šis kulniukų labai gerai žaidžia. Gauna kamuolį atgal. Baudos aikštelė yra Komolovas, Žulpas perdamas, kad dabar gyventi į matų pavyko. Tiesiog nestabėjai. Pasirodė aikštėje, nes jau dar atsisto, jeigu yra rezultatas 0-2. Vilkas, Artūras Žulpa. Vilkas, baudos aikštelė. Nėra tiesiog rezultatas, kad jis buvo vienas. Artūras Žulpa. Ir žaidė
Martinas Gercas. Nereikėjo smūgiuoti. Dabar perdavė. Žalgiris gerai perdavė. Galima tokiose vietose kamulio prarasti vidurio gynėjas teisės neturi absoliučiai jokio. Tai iš karto yra labai aštri, labai pavojinga kontrataka. Ir jeigu dabar bus įmuštas įvartis, tai Silva turės... Dabar per daug sužaidžiuosi kamulio, kur pakamulį perima. Pražangos teisingai čia nebuvo.